Psychicznie, sumienie wspierają, a tu z lewą kawałek uszami wspierać kilimienia naka z kiczupami maszus turėtų būt 4 metrė, 4 plus minus pakuotė vidus 80 cm skersmuo 20 cm pakuotė skaičių mažas jaučiu, kad jis kietas. На жаль, не сыграл. Kaip matau, jis dar savo tą pirminę formą turi tikrai išdrauktas oras.